Pastaraisiais metais kalbame daug apie dirvos patogenus žemės ūkio pasėliuose. Istoriškai per dirvą plintančios lygos nėra visiška naujiena. Jeigu pavartyti literatūrą, mokslinę literatūrą, galim rasti aprašymus ir paminėjimus, kad ar daugiau ar mažiau yra pažeidžiami pasėliai įvairiais dirvos patogenais. Lietuvoje tai tikrai dažnai sutinkama pastaraisiais metais verticilium sukeliama pažeidimai, taip pat šaknų gumbas, apchinomicės kelia didelės problemas upinių augalų pasėliuose. Vienu žodžiu, tema tikrai aktuali, svarbi, ne tik tai mokslinė prasme, bet ir ūkininkams taip pat labai svarbu žinoti, kaip su ta liga elgtis, kad prarasti kuo mažiau derliaus. Nuo verticilium ir nuo kitų per dirvą plintančių patogenų viena iš tokių efektyviausių ir saugiausių aplinkai ir net atsižvelgiant į integruotos kenksmingų organizmų kontrolės principus. Tai yra sėjomainos laikymasis šiuo periodu. Kokius produktus pasirinkti, kad galėtumėm naudoti ir turėti efektyvią kontrolę. Deja, daug pasidžiaugti neturim kuo, kol kas yra tyrimų daroma nemažai, tyrimai daromi ir Lietuvoje. Lietuvos agrarinių miškų mokslų centro institute, ilgalaikėje mokslinėje programoje. Ir aišku, tų klausimų, atliekant tyrimus, jų nemažėja, bet daugėja. Mokslininkai stengiasi surasti teisingus patarimus ir atsakymus, kas tikriausiai džiugina, kad matom tam tikrus koreliacijas, naudojant augalų apsaugos priemonės, kurios skirtos biologiniai kontroliai ir cheminiai kontroliai. Jos rodo efektyvumą gal ne tokį, kokį mes norėtumėm, tačiau jau matom, kad rinkoje sutinkam ir vieną kitą produktą, kuris tam tikrą prasme sumažina pažeidimus per dirvą plintančių patogenų. Jie plinta mažiau pasėliuose ir ateityje nėra tiek nuostolių. Verticilium pažeidimai, nesilaikant sėjomainos, iš tikrųjų padaro didelę žalą. Kaip identifikuoti, kaip atskirti? Ankstyvuose tarpsniuose tai yra gan komplikuotas atskirimas, tačiau prieš derliaus nuėmimą pradėjus augalams nokti, pažeidimo požymiai labai aiškiai matosi ir tada būtent jau tie pažeidimai, kuriais augalas užsikrečia gerokai anksčiau, tokio nematomam tarpsnį, jisai subręsdamas kaip tik išbyra, prarandamas derliaus nuostolis prieš derliaus nuėmimą, po derliaus nuėmimo. Ir mokslinėje literatūroje susidurėme, kad galimi derliaus nuostoliai ir priklausomai nuo įvairių sąlygų, įvairių tame tarpe ir ne tik augimo sąlygų, bet ir sąlygų, kurios yra derliaus nuėmimo metu ar nokimo metu, jos yra irgi turi didelę reikšmę. Taip pat yra tikslinga prieš derliaus nuėmimą, ypač pastebintos požymius, atkreipti dėmesį, pavaikščioti po laukus, kiek gausiai tų verticilium pažeistų augalų požymius atskirti nėra sudėtinga lauke. Ties juosta yra per stiebą. Ir kam tas yra reikalinga? Tam reikalinga, kad ūkininkas, turėdamas informaciją, galėtų pasirinkti tiksliau laiką, galbūt pasirinkti veislę, kuri yra atsparesnė nuo verticilium, kad būtų auginama. Ir aišku, tas jau paminėjau sėjomaina, tai rekomenduojama, kad augalai būtų sėjami, rapsai sėjami ne rečiau kaip 4 metai ir nedaugiau. Ir kadangi tai nėra kažkas, kad, sakykime, kažkokia susidarytų situacija tarp kitų ligų kenkėjų, iš tikrųjų daugeliui per rapsą plintančių ligų ir kenkėjų, tas vadinamas, ypač ligų, tas vadinamas laikotarpis, jisai dažnu atveju rekomenduojamas 4 metai, 5 metai arba net iki 10 metų laikytis augalų sugrįžimo į tą patį lauką. Dėl kontrolės priemonių aš jau paminėjau, kad gali būti rekomenduojami biologiniai produktai ir jiem dabar skiriamas ypatingas dėmesys, gali būti naudojami kai kurie literatūroje ir mūsų tyrimuose yra pastebėta, kad kai kurie cheminės produktai turintys tam tikras veiklias medžiagas gali
būti naudojami, tačiau nei vienu, nei kitu atveju didelio efektyvumo kol kas nepasiekėm, tai reikia remtis kompleksu kelių priemonių, kad tikėtis, kad mes išauginsime tikrai derlių konkurencingą ir pakankamai pelningą ūkininkui. Monitoringas jau kaip ir minėjau, yra svarbus tam, kad matyti situaciją ateitį, kad išvengti ateityje tų kuo mažiau patogenų, ne tik verticilium, bet ir kitų patogenų sukeliamų ligų. Ir dar kaip kontrolės priemonės gali būti, sakykime, sėklų valymas, kai sėklos ruošiamas pas mus pakartotina sėja. Nerekomenduojama ta pakartotinė sėja, tai turime omeny, kad kasmet metai po metų. Gali būti ir kai kurios kitos priemonės, visos, kurias mes galim pasiūlyti iš savo patirties, iš mokslininkų patirties, iš konsultantų surinktos laukuose patirties, tai mes galime sudėję visas patirtis, pasidalinę tomis patirtimis, galime padėti, kad tie rapsai mūsų išaugtų kuo sveikesni ir aišku, jau kaip ir dažnai girdim ir kalbam, kad integruota kenksmingų organizmų kontrolė tai yra labai aktuali ir saugantis ne tik nuo įprastinių mums lapų ligų, stiebų ligų, bet ir nuo per dirvą plintančių patogenų.